aš gerbdamas Lilianą, gerbdamas visas moteris, nesėdėkit. Aš vyras, tu nesustoja šnekėti. Aš vyras, tu nesustoja sėdėkite. Aš pasakysiu taip, vakar paslapčiom aš nuvažiavau į Kauną, sužinojau, kiek partija yra skolinga Lūbiui, sužinojau, kiek jau, kad 7 000 yra Kauno dienoj, dar velniai žino, kur kokios skolos. Klausykit, kaip aš galiu tikėti šitą partiją ir pervestais jai pinigais. Dovanokit, ar čia bus diplomatai, ar čia bus kas nors, čia yra teisminis reikalas. Ir čia yra ne labas, kada supranti sūnų pasidarai buhalterį, o pinigus dėdi į kišenę išlaikyti būtą, išlaikyti mamą ir dar kažkur kažką. Tai būt negali. Aš kaip ekonomistas negaliu ramiai šnekėti. Nebykite. Aš noriu atsistojęs pasakyti, kad jūs mane išklausytumėt. Aš norėjau kaip tik tai šitą jūsų partiją pareklamuoti ir šūkis yra parašytas ir kažkur tai padėtas. Bet kol neleido savivaldybė, nedavė leidimo ir kol man pasakė, kad bus 1000 baudos, tai vat Jonas ėmėsi, jeigu jis gaus tą leidimą, tai šūkis kabos. Jeigu to leidimo negaus, aš draudžiu ant savo namo sienos kabyti šitą plakatą. Vakar buvau Kaune. Vizitinė kortelė, kas netikė, yra Bronė Markevičienė. Pasakė tiesiai šviesiai. Negalim į Kauno dieną kreiptis, nes ten yra 7 000 skolos. Pas Lūbį aš kreiptis negaliu, kadangi gavęs esu arti 45 000, Lūbis dabar neduos, Lūbis mane izoliuoja, tu buvai liudytojas. Tu buvai liudytojas taip pat. Tai kas čia yra per partiją, kaip aš čia galiu prie Europarlamento būti ramus?